Kol vieni šventinių laikotarpių keliaus, kiti tikrai rinksis ramesnį poilsį. Vienas būdų jaukiai praleisti laiką, įsitaisius prie židinio atsiversti gerą knygą. O kad įsirinkti tinkamą skaitinį būtų lengviau, jų rekomendacijomis pasidalins profesionali skaitytoja, rubrikos Kultūra redaktorė ir mano kolegė Jūratė Žuolytė. Sveika, Jūratė. Labą. Žinai, mes čia su pašnekovais taip vis kalbame apie kalėdas, apie šventinius planus. Tai dar prieš knygas greitas klausimas. Ar tavo šventiniai planai jau aiškus? Ar žinai, kaip sutiksi šventes? Tai žinoma, manau, kad kaip didžioji dalis, su šeima važiuosiu aplankyti tėvų, tai viskas kaip priklauso. Kaip priklauso, tradiciškai. Gerai. Tai pasikalbėkime apie knygas. Šiandieną jų turi 4, nuo kurios norėtum pradėti, kuri galbūt tau paliko didžiausią įspūdį. Tai aš nepavadinčiau dėl to, kad paliko didžiausią įspūdį, nes šį kartą knygos yra gana skirtingos, bet tiesiog pradėkime galbūt nuo šios 7 laimės pamokos, nes kas prieš kalėdas, prieš naujus metus, neprisimena dar kartą savo galbūt to tikslo, galbūt svarbiausia bus, kaip būti laimingam. Taip. Ir čia toks mokslininkas Briusas Hudas pateikė savo 7 laimės pamokas, tokius paprastus, ir patarimus, ir paaiškinimus, kaip jis mano, kas yra svarbiausia tam, kad tu būtum laimingas. Ir kas man labai patiko, jis pateikė per tokį požiūrį, kad svarbiausia nebūti egocentrišku, svarbiausia, kaip mes veikiame su kitais, kokius mes santykius palaikome, kaip mes būname geri kitiems. Nes kartais kai kurios irgi panašiomis temomis kalbančios knygos jos labai susikoncentruoja į tą saveną, kad kitais aspektais galbūt svarbu. Bet jis čia žiūri būtent į tai. Ir ką jis dar atneša naujo iš šį laimės mokslą, jis taip irgi laimės ekspertai net vadinamas, kad jisai jį nagrinėja per vaiko raidos psichologiją, nes vaikai atrodo, kad dažniausiai sugeba būti laimingais ir ką mes galbūt galime pasimokyti ir jis nagrinėja per tam tikrus elgesio etapus, o ką darytų vaikas, o kaip čia, kurį raidos etapą atspindi. Tai čia yra jo toks indėlis, nes jis pats irgi netgi vienu metu ir svarsto, kad galbūt ir aš galėčiau užsigraužti, kad gal aš čia nelabai kažko naujo pasakau, vis daug mokslininkų tyrė, bet mano indėlis yra, kadangi jis daug metų dirbo būtent su vaiko raidos psichologija, ją nagrinėjo, pasižiūrėti būtent šituo aspektu. Ir kas yra smagu dar irgi, kad po kiekvieno skyrelio, kur yra tos 7 pamokos, jis pateikia tokį kaip koncentratą, kelis patarimus, kuriuos galima iš karto paimti ir pabandyti pradėti taikyti ir pažiūrėti, galbūt tikrai tais metais būti laimingesnis. Jūratė, bet tai yra populiarioji psichologija, ar ne? Tavo nuomonė, tavo požiūriu, ar tai nėra tai, ką skaitytojai jau galbūt girdėjo 100 kartų, o galbūt tai yra kažkoks naujas požiūris? Tai nauja būtent yra per tą vaiko raidos psichologiją pasižiūrėjimas, priklauso, kas yra ką girdėjęs, kas yra ką skaitė. Žmonių žinios yra skirtingos. Visada reikia priminti savo, kad ką žinai tu, tai galbūt kitas nežino, bet kaip aš žiūriu į tokias knygas, kurių tekę yra nemažai irgi skaityti, kad tai yra toks primintukas, kad kartais galbūt tikrai neišrandama dviračio kažkokia, bet tu savo dar kartą perskaitai, savo dar kartą primeni, pasižiūri, tai tave motyvuoja kažkaip kitaip veikti ir galvoji, taigi žinau, kodėl nedarau. Tai iš tikrųjų, man tokia jų prasme, bet yra tikrai žmonių, kurie galbūt mažiau susidūrė, tai tikrai jiems bus visiškai naujų dalykų. Gerai, keliaukime toliau, išmokome, kaip būti laimingais, dabar pakalbėsime apie tai, kas nesikeičia, taip? Taip, apie tai, kas nesikeičia, Morgano Housel knyga, toks labai garsus finansų ekspertas, šioje srityje laikomas vienu įtakingiausių apskritai pasaulyje žmonių. Ir jisai čia irgi, pagrindė kalba apie per finansų prizmę, bet ne tik tai tos principus įvairius, kurios galima apskritai gyvenime taikyti, kad jis visada sako, visi žmonės žiūri prognozes, visi galvoja, kas keisis, visi bando analizuoti, atspėti, bet jo yra teorija tokia, kad yra kur kas svarbiau žiūrėti tai, kas nesikeis. Yra amžinųjų dalykų, kurie nuo pat, kiek mes pažįstame žmonės vieni kitus, kiek istorijos šaltinio nesikeičia. Ir jis sako, į tai atsižvelgime, į tai pažiūrėkime, tiek savo finansus planuodami, tiek jeigu kažkas verslą kūrė, pagalvokime, ar 5-10 metų į priekį, kas tikrai nesikeis, nes to, kas keisis, jis taip sako, tikrai nuspėti niekaip neįmanoma ir visi mūsų didieji pokyčiai, visi, ir pasauliniu mastu žiūrint, buvo tai, ko niekas nesitikėjo. Ir sako, vienintelis, ką aš galiu tikrai pasakyti, kad aš nežinau, kas keisis, niekas to nežino, bet yra kažkokie dalykai tam tikri, kurie nesikeis. Tai labai įdomu irgi taip pasižiūrėti, panagrinėti ir labai tokių įdomių pavyzdžių pateikti iš įvairių sričių. Iš tiesų, mes labai daug kalbame apie tai, kas galbūt keisis, kokios prognozės ar ne. Ar tu galėtum įvardinti, galbūt yra visuotinai įvardinta, kas žmonių gyvenime, iš esmės nesikeičia, ką galbūt mes pamirštame. Ar tai labiau yra žvilgsnis kiekvieno individualiai savo gyvenimus ir kas būtent pas mus nesikeičia? Jis daug kalba apskritai apie žmogaus psichologiją,
kad, kaip nesikeis, kad žmonės kaip turėjo nerimo, taip turės, kad kaip jie su baime priims pokyčius, taip ir buvo, kad žmonės vieni kitiems kaip pavydėjo ar pavydės, kad kažkaip taip reaguos irgi, kad jeigu kažkas atsikas, irgi finansinės krizės, kad jos visada būdavo ir jos visada ištiks, kad tiesiog jis irgi čia išdėsto visą mechanizmą, kaip tai veikia, kad kitaip yra neįmanoma, kad jeigu finansai visada kyla, tai jie kažkada turi kristi, kitaip nebus. Tai tokius labai irgi gyvenimiškus pavyzdžius pateikia, kurios irgi ypač aktualu tiems, kurie nori investuoti. Ir jis irgi pateikia, kad žiūrėkite, jūs galvojate, kad teoriškai šiaip investavimas yra labai paprastas, kad jeigu visi supanikuoja, visi puola parduoti, jūs neparduokite, laikykite. Bet sako, ar jūs tikrai galite pagalvoti, kaip jūs pats reaguosite, kad pasikeis ne tik tas faktorius, kad jūs pats būsite išsigandęs, kad ir jūs pinigų mažiau turėsite. Tai tokių pateikia tiesiog praktiškai pritaikymų ir patarimų. Šaunu, važiuojame toliau, dabar žinau, mūsų laukia šiek tiek liūdnesnė knyga, taip? Čia ne šiek tiek, čia yra labai tokia dramatiška knyga, visiškai čia jau kategoriškai, visiškai mes einame į kitokią kategoriją, tai yra grožinė knyga Tanijos Pienkovos, ukrainiečių autorės Raudonųjų skruzdžių amžius. Tai ši autorė, ukrainiečių rašytoja, surinkusi daugybę apdovanojimų ir čia pasakoja apie skausmingiausią Ukrainos istorijos laikotarpį, apie Holodomorą ir pasakoja per tokią šeimos istoriją, kaip viskas vyksta, kaip Ukraina įsiaučia badmetis ir ji, tai taip vaizdžiai perteikia, kad, tiesą pasakus, aš po skyrelį skaičiu ir po kiekvieno buvo taip tikrai labai sudėtinga emociškai, nes ji labai viską tai parodo, lyg būtų tenai buvusi. Nors tai, žinoma, neįmanoma, tai buvo 1932-33 metai. Ir yra viena šeima, kuri badauja, nes atvykę raudonosios skruzdės, kuri leidžia suprasti, kad jos buvo tada ir ateina dabar, žinoma, perkeltinę prasme, visus žmonės išvaro į kolūkius, atima visą maistą, niekas neturi ko valgyti ir visada yra šalia badas. Ir tas badas čia yra toksai netgi kaip herojus, kad jis yra visada šalia, ką tu bedarytum, kokias tragedijas šalia bestebėtum, visada yra šalia badas. Ir yra kita veikėja, kuri yra, sakykime, partijos šeimos narė, pavadinkime tai, bet yra iš tikrųjų, jos vyras. O ji pati nelabai žino, kas vyksta, nes jai vyras pateikia visai kitokią versiją. Ir jinai tiesiog visai kitaip į tai žiūri, jinai patyrusi savo asmeninių tam tikrų tragedijų ir ji nuolat, persivalgo, ji turi nutukimo problemą ir jai atrodo, kad čia yra problema. Ir kaip tos dvi tokios visiškai kategoriškai skirtingos linijos galiausiai susikerta, bet labai labai emociškai sudėtinga, bet labai stipri knyga, kuri tikrai verta tiesiog pajusti, ką reiškia tas siaubingas laikmetis ir kad turime daryti viską, kad nepasikartotų tai. Ir ko gero, žinant dabartinę situaciją, ar ne, labai yra gera prisiminti, vertinga prisiminti Ukrainos istoriją. Gerai, keliaukime dar prie kitos knygos. Čia jau truputėlis meno bus, ar ne? Tai žiupsnelis meno. Čia netruputėlis, čia yra visas šaukštas. Čia yra beveik 500 puslapių meno. Taip yra Tomo Šleserio tokia prancūzijos meno istoriko knyga Monos akys. Tai yra tokia, šiuo atveju grožinė knyga, bet aš netgi laikyčiau tokiu, kaip tikrų meno istorijos vadovėlių, bet tokia gražią istoriją, kaip viena maža mergaitė, 10-metė, jai kažkodėl kažkas atsitinka, kad ji trumpam praranda regėjimą, trumpam tai beveik valandą, tai kaip vertinsi. Ir šeima, aišku, labai išsigąsta, kas čia atsitiko, daktarai neranda jokių racionalių priežasčių tam, kodėl turėjo tai būti, bet vis tiek visi nerimauja, kad o kas bus, jeigu galbūt jinai kažkada visai apaks. Ir jo senelis, toks labai ekscentriškas, labai eruditas žmogus, sugalvoja savo tam tikrą terapiją. Jis ją vedžiojasi po muziejus ir supažindina su garsiausiais meno kūriniais, nes jis turi tokią mintį, kad jeigu jau taip atsitiktų, ta didžiulė tragedija, jeigu jo anūkė prarastų regėjimą, kad ji bent jau būtų suspėjusi pamatyti ir savo atmintį išsaugotų gražiausią, ką tik žmonės yra sukūrę. Tai jie taip keliauja per 3 Paryžiaus muziejus, per Luvrą, per Orsay ir per Pompidou muziejų ir kiekvieną kartą išsirenka po vieną kūrinį ir senelis pasakoja, ir anūkė dalinasi savo mintimis ir jie kūrė labai stiprų tokį ryšį ir iš tikrųjų yra pateikti netgi labai gražu, kad iliustracijos visų tų paveikslų, apie kuriuos kalbama, tai čia yra 52 iliustracijos ir taip, tu tiesiog gali kiekvieną kartą atsiversti, pasižiūrėti ir kaip jie ten detaliai išsiaiškina, bet kaip, ir senelis sako, meno kūrinį tu negali sakyti teisingai ar neteisingai, supratai tiesiog kaip tu jį pajutai.
Ir viskas įpinta į tokią istoriją, kad tuo pačiu ir aiškinamasi šeimos santykiai, aiškinamasi, kas atsitiko močiutei, kurie anūkai buvo labai svarbi, dabar jos šalia nebėra. Tai tokia ir šeimyninė šiek tiek drama, bet pirmas čia yra menas.